Žolelės. Iš raisto kokie įkritus ir... Tai žodžiu, dėl smoko. Gerai. O kaip tu? Ir gerai laikais? Oi, gardi. Gerų švenčių. Kad jie vikvaliai. Geros jums sveikatos, gerų švenčių, geros nuotaikos. O čia kokį medų pilsto. Na, tai tėvą... Darytan. Na, paragauti. O kas čia įeina, ko? Čia yra piršlio kraujas. O, nu paragausiu. Oi, faina, oi, liuksiškai. Liuksiškai, gerų švenčių, geros sveikatos jums stiprybės. Pabėgės.